Sveikučiai, mano mėlyjeji. Šiandien pradėsiu taro kortų dėlionių ciklą apie kiekvieną zodiako ženklą ir prognozę kiekvienam zodiako ženklui ateinančiam mėnesiui. Tai kadangi neuž kalnų lapkričio mėno, tai taro kortų prognozė lapkričio mėnesiui. Mano rankose magiškoji Gom taro kortų kaladė, tai tikrai labai sena kaladė, labai didelį įdirbį turinčios kortos ir su jom jau labai labai daug darbų atlikta. Ir pasižiūrėkime pirmiausiai, aišku, nuo avino zodiako ženklo, kadangi ratas teisingai eina nuo pradžios, ar ne, ir pradėkime sukti tą taro kortų ratą ateinančią mėnesį nuo avino zodiako ženklo. Ištrauksiu 10 kortų ir jeigu bus kažkokių dar papildomų klausimų, visuomet yra galimybė papildyti. Ir pasižiūrėkime tiesiog bendrą foną, gal kažką tai tokio ir konkretaus pasakys mums kortos. Ir tiesiog tas fonas bus koks bus, pažiūrėkime. Taigi, lapkričio mėno, avino zodiako ženklas. Taip, pirmoji korta, tai yra taurių penkiakė, penkios taurės, kitaip tariant. Na, matote, iš karto šitoj kortoj, taro kortų gom kaladė, iš karto duoda labai daug informacijos, labai daug užrašyta, aišku, užrašyta nusivylimai. Gali būti kažkokios neįsipildžiusios jūsų svajonės ar neįsipildžia lūkesčiai, bet matom, tai yra vandens stichijos korta ir gali būti kažkokios netektys per džiaugsmą netgi, matote. Ir vat, iki tol galbūt sekėsi kažkas, o dabar ims kažkas ir nelabai gali pasisekti. Labai rekomenduojam atkreipti į tuos įvykius antrojoje skorpiono dekadoje. Kadangi žinome, lapkritis prasideda kaip tik ir skorpiono ženklas, ar ne, lapkričio mėnesį prasideda stichija skorpiono. Tai vat korta ypatingai sako atkreipti dėmesį į antrąją skorpiono dekadą. Paskutinės 10 dienų skorpiono laiko. Vat. Ir gali rodyti dar šitą kortą ir mažą mergaitę nuo 4 iki 10 metų. Taip pat įvykiai gali būti, vat, pavyzdžiui, jeigu kažkoks bus nusivylimas, atkreipti laiką nuo 14 valandos iki 14.30 valandos. Ir patarimas, pati korta iš karto sako, vat patarimą, nemeskite ir gerų darbų, atlikite pareigą, būkite mielą širdingi, tęskite labdarą, tęskite gerus darbus. Galbūt tai, žinot, gali būti karmos pirštas, būtent šitas įspėjimas ir ir galbūt tas nusivylimas ateis tada, jeigu jūs nepaisysite visatos dėsnių. Ir dėl to gali jums atsisukti lazda antru galu. Taip, tai buvo pirmoji korta. Pasižiūrėkime, kokia bus antroji. Taip, antroji tai yra likimo ratas. Viskas gerai klostysis ir likimo ratas, arba dar kitose kaladėse žinoma kaip fortūnos ratas, ar ne. Ir žiūrėkite, ypatingą dėmesį atkreipkite į mergelės zodiako ženklą ir būkite mergelės zodiako ženklui dėmesingi.
pagarbus, kadangi per mergelės ženklo žmonės jums gali ateiti sėkmė. Jeigu jūs, pavyzdžiui, įskaudinote mergelę ženklą, jums tikrai vat, gali būti ir perspėjimas, kad dėl to gali ateiti nusivylimas. Būkite pagarbus su mergelė ženklo žmonėmis. Ir tuomet fortuna jums šypsosis. Nebūtinai tai gali būti mergelė ženklo. Aišku, tas pagarbumas jisai visuomet turi išlikti. Jo labiau, kad avino ženklo žmonės yra šiek tiek tokie karštakošiai ar ne, ir nepagalvoja arba impulsyviai gali pasielgti kažkaip tai netinkamai arba gali skaudinti kažką. Tai va, jums pasiseks, jeigu jūs ypatingą dėmesį atkreipsite ir į savo elgesį su mergelė zodiako ženklo žmonėmis. Tuomet jums pasiseks. Trečioji korta. Trečioji korta devyni kardai arba kardų devynakė. Šitoj kaladėj, šitoj korta reiškia žiaurumą. Žiaurumą gali reikšti tai, kad jums gali, kaip sakyt, tas žiaurumas pasireikšti iš visatos, tiesmukumas netgi. Ir, bet jūs būsite pasiryžę nepralaimėti, o kaip tik laimėti. Ir tas laimėjimas jums ateis, sakyčiau, pavasarį, per trečiąją dvynių dekadą. Arba atkreipti dėmesį būtent į įvykius vykstančius trečiąją dvynių dekadą. Tai yra dar toli tie įvykiai, tai dabar patarčiau iš tikrųjų ruošti savo karmos taškus, rinkti karmos taškus, kad pavasarį būtų geri įvykiai, kad jums būtų laimėjimas, o nebūtų pralaimėjimo kaip tik. Va, ir tiesiog įspėjimas korta reiškia, kad atsargiai ir rinkite karmos taškus, dėkite, kaip sakyt, pliusiukus į savo karmą, atkreipkite dėmesį į savo gyvenimo būdą, į savo elgesį su kitais žmonėmis. Ir ne veltui, vat, čia pirmojoj kritusioj kortoj taurių penkakė, jums buvo patarimas užsimkite gerais darbais, užsimkite, kaip sakyt, savo elgesio permastymų, pervertinimų, juo labiau, kad ruduo, lapkritis ir vėlinės ateina, tai tikrai reikėtų permastyti, ar jūs prieš visatą nenusidedate, ar jūs prieš visatą esate švarus dvasiškai. Galbūt jūs esat pareigingas žmogus, bet jeigu jūs nesate dvasingas, jeigu jūs nusidedate energetinėme lygmenyje, jums pavasarį gali atsisukti lazda antru galu. Trečioji korta. Pažiūrėkite, ir šitoji būtent kaladiai yra baltoji korta, kuri reiškia, kad kortos nenori kalbėti, jos negali atskleisti. Ir visata negali atskleisti mums kažkokiu tai klausimu ir atsakymu į klausimus. Tai čia buvo jums iš tiesų pirmos kritusios trys kortos toks labai rimtas perspėjimas permastyti savo, permastyti savo elgesį, permastyti karmos taškus, kiek jūs jų jau surinkę ir galbūt netgi pavyks pasverti gerus darbus ir blogus darbus sudėlioti ant svarstyklių. Na gerai. Ketvirtoji baltoji korta. Pažiūrėkime, ar kalbės kortos toliau. Skeptrų dviakė. Tai yra lyderystė. Jūs norite būti lyderiu, jūs norite vienareikšmiškai būti geresnis už kitus. Norite
pasirinkimus visada daryti ir gauti atgal tai, ko galbūt ne visada nusipelnėte. O jeigu ir nusipelnėte, jūs turite be galo teisingai elgtis. Ir jūs vat, esate ir šita korta rodo valdžią, norą lyderiauti, norą valdyti, norą įsakinėti. Ir kadangi prieš tai krito baltoji korta, atkreipkite dėmesį, ar visada sąžiningai šito siekiate. Nes šita korta atstovauja ugnies ženklą ir būtent jūsų ženklą, avino ženklą. Tai atkreipkite dėmesį į savo, ar jūs tikrai tos lyderystės pirmavimo pranašumo siekiate nelipdami, netripdami ant kitų žmonių, netripdami kitų žmonių, ar sąžiningai, ar pagarbiai su kitais žmonėmis elgiatės. Nes jums jau krito perspėjimas dėl pavasarį įvyksiančios, kaip sakyt, lygybės ženklo. Bet jūs esate lyderis, jūs esate šaunus, jūs esate užsispyręs, nes ne veltui ir šitą kortą krenta ir jūs atstovaujate iš tikrųjų savo ženklą labai puikiai. Tai jūs esate lyderiaujanti asmenybė ir su jumis viskas kaip ir gerai, tik tai klaustukas, va ten buvo įspėjimas, ar tikrai visuomet sąžiningai, ar tikrai kilniai, nes kilnumas irgi labai svarbi savybė lyderiui, nes jeigu elgesys yra kažkur sviruojantis ir trūksta kilnumo, tai vėlgi visa ta mato šitą dalyką. Nuo jėgų aukštesnių nenuslėpsite nieko. Taip, toliau. Išdavystė. Tai yra 10 lazdų ir šitoj kortoj yra išdavystė. Gali būti toks dalykas, kad jūs pernelyg pasitikėsite savimi, nes jums krito lyderystės korta. Galbūt jūs per daug pasitikėsite ožiaragio ženklo žmogumi, nes matote, šita korta atstovauja ožiaragio ženklą. Ir atkreipkite dėmesį, ką kalbate su ožiaragio ženklo žmonėmis, kaip su jais bendraujate ir ar tikrai galite pasitikėti kai kuriais ožiaragio ženklo žmonėmis. Tai va, ir gali būti toksai, žinot, prispausta nuotaika, prislėgta nuotaika po viso to, nes jūs tikrai nesitikėjote išdavystės. Aha, gerai, pažiūrėkime toliau. Taip, 7-oji korta. Jėga. Čia labai stipri korta krenta ir jėga, ir yra jėga. Tai jėga gali būti bet kokia, ir iš visatos ateinanti jėga, ir jūsų pačių stiprybė, jūs patys galite pasiekti ir padaryti viską, ko jūs norite. Tai labai yra gera korta ir labai tokia karinga korta, nes matote, šita korta atstovauja Marso energetika, o Marsas yra karo planeta. Tai jūs norite pasiekti viską, bet kokią kainą ir pasitelkdami visas įmanomas jėgas. Tiek visatos jėga, tiek savo paties jėga, tiek visų stichijų jėga. Ir nesvarbu jums netgi kaina, per ką jūs turite pereiti. Jūs bet kokią kainą norite savo pergalės, savo lyderiavimo, savo įrodyti savo stiprybę. Ir lapkritis nebus išimtis, jūs tikrai rodysite savo pranašumą, rodysite savo jėgą. Taip, 8-oji korta. Kryžkelė arba
O kitose taro kortų kaladėse šeštoji didžiojo arkano korta reiškia įsimylėjėlius. O čia šitoje kaladėje yra kryžkelė. Tai reiškia, kad jūs turėsite pasirinkti. Jūs turėsite pasirinkimo teisę ir galėsite spręsti. Nes jums bus leista pasirinkti. Jūsų valia laisva bus rinktis. Ir jūs galėsite rinktis bet kur, bet kurioje aplinkoje, tiek versle, tiek darbe, tiek meilėje. Jums bus visatos leista pasirinkti. Nuostabu. Taip, kiek čia iškrito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kortos. Tai dabar 9 korta. Kardų penkakė arba 5 kardai. Va, ir čia vėl perspėjimas, krenta pralaimėjimas. Galbūt va šitos dvi kortos, kurios prieš tai krito, jėga ir pasirinkimas, tai atkreipkite dėmesį, ar tikrai jūs gerą tą pasirinkimą padarysite. Nes nuo to pasirinkimo gali ir priklausyti va šitas pralaimėjimas. Vadinasi, yra rizika pasirinkti kažkur ne taip ir ne į tą pusę. Atkreipkite dėmesį, galbūt esate per daug išdidus žmogus, galbūt pernelyg užsispyręs kietakaktiškai ir nematote visų niuansų, nematote visų galimybių ir kaip sakyt, nepasvarstote lanksčiai. Va, ir pralaimėjimas dar gali būti ir netektis, matote. Gedulas čia pažymėtas šitoj kortoj. Gedulas nebūtinai tai tiesioginė prasme gedulas, bet tai gali būti dėl neįvykusių ar nepasisekusių kažkurių dalykų jūsų toks liūdesys. Ir jūs galite labai nusiminti. Taip, ir pažiūrėkime. Paskutinėje, dešimtąją kortą. Ir taurių dviakė. Bet žiūrėkit, tai nuostabu. Jūs turite mylinti žmogų. Šita korta reiškia suprantančią meilę. Jūs turite žmogų, jūs turite užuovėją. Jūs visuomet galite pas savo žmogų kreiptis užtarimo, paguodos. Ir savo mylimo žmogaus glėbyje jūs galite rasti, kaip sakyt, tokį išsigelbėjimą iš visos situacijos, kad ir kur jūs suklystumėt, kad ir kur ne ten pasuktumėt ar ne ten pasirinktumėt, jūs rasite užuovėją savo žmogaus glėbyje. Iš tiesų, šita Avino zodiako ženklo dėlionė, vat visos tos kortos kritusios, yra labai toksai geras perspėjimas. Būtent jums labai krito tokios kortos, kad jūs kaip Avino žmogus, zodiako ženklui priklausantis, tikrai turite tokių savybių ir vat atkreipti tas savybės dėmesį, kad nepakištų tos savybės jums kojos. Ir tuomet bus šaunu ir jūs svarbiausia turite į ką kreiptis - pagalbos, supratimo, meilės, jaukumo. Ir ten rasite užuovėją. Ir darykite gerus darbus. Tai va, tai nuostabiai pasibaigė šita dėlionė lapkričio mėnesiui Avino zodiako ženklo žmonėms. Tai linkiu ištaisyti savo karmos klaideles, sudėlioti kuo daugiau pliusiukų savo elgesyje. Ir vat nuostabu, ir jūs būsite mylima ir laiminga. Ar laimingas? Iki.